Stovykla Tenerifėje keičia ne tik lokaciją, bet keičia jūsų vidinę būseną. Tai savaitė, kuri gali pakeisti jūsų visą likusį gyvenimą. Surandant ne tik tai nuostabes draugės, bendražygės, kurios lydi jūs visą savaitę, įgaunate žinių, išmokstate maisto gaminimo įgūdžių, pažįstate šalį, bet kas yra svarbiausia, kad sugrįžtate į save arba atrandate savo naująją versiją. Kiekvienas rytas su vandenino gaiva, maudynėmis, mankšta, kūno pažadinimas ir energija visai dienai. Dienomis leidžiamės į salos pažinimą, jos kultūrą, gamtą, vietinį gyvenimo ritmą. Tačiau ši stovykla ne tik kelionė, tai vieta, kur mokomės gaminti. Kartu suprantame, kad sveikas maistas ne tik gali būti be galo gardus ir sveikatai palankus, bet ir greitai paruošiamas. Suprantate, kad nereikia prabangių ingredientų bei valandų praleistų virtuvėje. Sveikas maistas yra greitai paruošiamas maistas ir be galo skanus. Kasdieninių paskaitų metu susipažįstate su visuminė mitybos ir gyvenimo būdo sistema, aiškiai, praktiškai ir pritaikomai kasdienybėje. Individualios konsultacijos padeda pažvelgti giliau, atrasti tikrąsias sveikatos sutrikimų priežastis, per didelio kūno svorio priežastis ir gauti aiškią kryptį, kaip judėti toliau link sveikesnės savęs. Per savaitę apkeliaujame visą salą, nuo pietų iki šiaurės patiriame Tenerifės įvairovę, grožį ir kontrastą. Tačiau turbūt didžiausia šios stovyklos vertė yra žmonės. Nedidelė moterų grupė, su kuria ypatinga bendrystė, kuri dažnai perauga į ilgalaikės draugystės. Tai saugi erdvė būti savimi, augti, dalintis ir kvėpti viena kitą. Ši savaitė keičia ne tik aplinką, ji keičia vidinę būseną. Tai ta vieta, po kurios, kaip sakome, kelio atgal nebesinori, tik pirmin į lengvesnį, sveikesnį, sąmoningesnį gyvenimą. Ir būtent po šios stovyklos savaitę asmeninės sveikatos mentorystės skiriu nemokamai, kad įtvirtinti įgūdžius dar labiau. Kviečiu jūs jungtis į vasaros, rudens ir 2027 metų stovyklas. Vietų skaičius ribotas, todėl registracija vyksta iš anksto. Taip pat planuojama stovykla Gran Canarijoje, jei jauti, kad tai tavo laikas, labai kviečiu prisijungti.